Labas, Audriu. Labas, Vykutė. Sveiki visi. Gerą dieną, gerą sekmadienį. Temos jūsų matymui. Jo, ir pradėsim, žinoma, nuo suokalbio. Kokio suokalbio? Ukrainos? Tai, jo, Ukrainos. Tuo labiau, kad ir mūsų patrionai, ne vienas nedaug klausė, ką mes angalvojom, tai ką. Kad perbrasmas su Ukrainu nevyko, tai mes jau žinom, nes buvo planuota į užvakarą. Mhm. Bet kita vertus, tokie viešų paskelbimai apie planuojamą perbrasmą tam ir darome, kad jie nevyktų. Mhm. Bet kitas reikalas, iš tikrųjų, tai čia būtent mūsų dalyvavimas, vienokiu ir kitokiu būdu. Nes šiaip ar taip tas ukrainska pravda padarytas vaizdo įrašas, šiaip jau žurnalistinė prasme labai geras darbas, tam matosi pasistengta filmuojant, arba jie samdė kokius nors profesionalus šia vietoj. Na, kita vertus, jie patys yra garsus profai, nes šiaip jau kas galbūt nežino, bet ukrainska pravda tai yra jau daug metų pagrindinis Ukrainos tyriamosios žurnalistikos portalas, jį kūrė toksai garsų žurnalistas Gongazė, amžinatilsį, kurį Kučimos užsakymą nužudė Ukrainos kagėbistai, bet jie tęsė tas visas tradicijas ir ten, ir ten Pavlas Šeremetas irgi tas, kur nužudytas buvo irgi iš ukrainska pravda žurnalistas, tik iš čia yra ne bulvaras koksai, čia rimti žmonės darė ir jeigu jie padarė prielaidą, jog būtent visą šitą opoziciją Zelenskio sulėkė į Vilnių pasitarti ir dar pėdo atskrido, nu kaip patį Renatą Achmetovą kameros neužfiksavo. Mhm. Ką beje pabrėžė ir visi tie susitikimo dalyviai, kad čia ir Savika Šusteris, kuris, na čia garsus Ukrainos laidų vedėjas, kilmė iš Plungės ir vis pabrėžinti savo lietuvišką kilmę, ir kurio tip, čia buvo pretekstas jo gimtadienis. Mhm. Ta nuotrauka, kur jie čia Lietuvoje nusipuotė. Jo. Kordonas ten ir dar. Jo. Tai jie specialiai įmetė. Uh-huh. Ir ten tas Avakovas buvęs vidaus reikalų ministras, kuris įdėjo, tai kartu oligarchas, reikia nepamiršti. Tai šiaip jau ne vienas oligarchas buvo, ne vieną Achmetovą buvo. Uh-huh. Tai kiti irgi, žinai, su šimtais milijonų ir ilgų korupcinių šleifų. Nu, kaip ir visi Ukrainoje. Tai kitokių nebūna. Ir jisai būtent dėjo tą nuotrauką, kur jie ten nusifotografavę. Aš, jeigu teisingai atpažinau vietą, bet aš galiu klysti, žinai. Ten, ko gero, prie šito, Jėzau, ten tas resortas yra toks tekintų rastų statybos. Prie Trakų? Jo, prie Trakų ežerų. Jie tavo, o dabar ėmė ir iškrito pavadinimas. Na, okay. Jo. Ten tokia labai prabangi vietelė. Šiaip jau, tai aš pilnai tikiu, kad Achmetovas ten skrido keliom valandom būtent į tą viešbutį, kur ten jie visi gyveno. Nu, ten greičiausiai iš jo ir išvažiavo, žinai. Nes, mm-hmm. Bet šiaip tai, sakau, yra fiksuota, kad trys privatūs lėktuvai, tai yra vienas, kuriuo skrido didžioji masė į Vilnių, Renato Achmetovos menis lėktuvas ir dar vienas, kuris kartu leidosi, Sesna, irgi privačiai užsakyti, irgi iš Kievo, Borispolio čia. Tikėtina tuo skrido Kličko brolius, kuris jau yra dalyvavęs, kaip ir visi broliai Kličko ir Achmetovas ir kiti, yra dalyvavę dar Vienoje prieš kažkiek tai metų, kur irgi buvo svarstami klausimai, būtent kas perima valdžią Ukraino. Taip pat čia viskas yra pilnai panašu į tiesą. Ir aš tiesą, kad nieko per daug šitoko blogo nematyčiau. Na, nusprendė Ukrainos opozicija, kad jiems saugiau tartis Vilniuje dėl Dievo meilės. O tai ten negi kažkaip tai malonu, kad man skaito mūsų vieta, kur gali yra saugu, žinai. Mhm. Bet kita vertus, kokio velnio ten lyst mūsų politikam? Ir vėdo tokio lygio kaip Emanuelis Zingeris. Mhm. Nes mes galim šaipytis iš Emanuelio ten visokių nuotykių, kuris pastovi vis kažką tai pameta ar įskaitant save patį. Bet šiaip ar taip, tai yra vienas pačių žymiausių Lietuvos politikų. Ir užimantis labai aukštas vietą net toj pačioj Tėvynės sąjungoje. Mhm. Ir dabar, kad aš tokio rango politikas, susiminęs vidaus užsienio politiką, atsiduria šitam suokalbininkų sambūryje, groja jam nuo Neringos restorano scenos, kaip jisai sako, Visockio gabalus. Na, dėja, mano. Jo, ne, kad jisai groja klepų, tai čia prašom, nuotraukų užfiksuota. Visockį groja. Jisai taip pats pasakė, aš galiu pacituoti. Mhm. Zingeris tikina Šusterio gimtadienio progą paskambinęs Visocko gabalą, kaip jis pasako, prisiminti senus gerus Neringos laikus. Čia jo paties interviu portalui LRT. Na gerai, kad ne Šufutinski. Bet čia yra beveik tas pats. Nu, tai tiesą sakant, aš pasakysiu, Šufutinski šitoje situacijoje būtų geriau.
būtų labiau apropriai. Nes šiaip jau nepamirškime vis tik tai, kad nors Vysockiui buvo sukurta, kad jis kažkoks tėvos antisovietčikas. No, no, no. Bet realiai tai buvo absoliučiai prosisteminis žmogus, tai prašiau šiek tiek, kitoko nebūtų išleidę važinėtis po ūsienius. Mm-hmm. Vieną. Mm-hmm. Su žmona prie daugiau. Visada sugrįždavo. Taip, bet ir Putinas, beje, jokia kažkokiu tai mirties metinių proga nešė asmeninį vainiką. Mm-hmm. Nu, taip, kad... Neįsivaizduokim, žinai, kad čia kažkoks tai buvo didysis kovotojas sovietų valdžia. Ir, žinai, aš gerai prisimenu, kaip visa šitą konservatorių grėtinėlė, kuri būtent ūsienio politiką užsima, baisiai pergino, kad Vaizus Marija, Porošenko pralaimėjo rinkimus, atėjo kažkoks tai baisus prorusiškas Zelenskis, Jėzus Marija, ką čia daryti, reikia stabdyti. Tam prasme, jie susitapatino su viena iš Ukrainos besivaržančių pusių. Ir aš pilnai tikiu, kad ukrainiečiai tą gerai žinodami nusprendė, nu, bent jau prasifiltruoti situaciją. Uh-huh. Ir pasikinti, nu, mus iškai irgi pasiuntė Zingerį, kuris, nu, kaip visada, jis nepakaltinamas. Mes visi žinom, kad Monė yra nepakaltinamas. Kaip jisai pats sako, čia, kai jį pagavo. Turintu meni, kad jis atsivežė Siliuje fotį, tai galima sakyti. Nu, tai taip, nu, tai jo, tai čia žinai. Ir žiūrėk, vėlgi jam nuėjo kaip vanduo nuo žasies. Uh-huh.